Taigi Starletas atlaikė. Valiau, žodžiu, labai džiaugsmingai, fainai. Didelis ačiū daktarui. Dar paliksiu daktaro kontaktą, jeigu kam reiktų kreiptis. Su programuojamais kompais dirba, ta prasme, kur viską, supranti, sumapinti reikia nuo nulio. Nu, realiai yra, taip sakant, savo srities specialistas. O Starletas, tai, žodžiu, atlaikė viskas puikiai. Tik tai grįžo problemėlė, kaip matėt, kad vėl pameta veleno daviklį. Reiks bandymus daryti, bandysim ryte sudėti kitas, teks pažaisti dar su tuo klausimu, bet jisai važiuoja dabar normaliai viską iki 7 štukų dar patempė. Nėra, kad ten, žodžiu, kažkokie tai stebuklai vyktų tie 7000, bet esmė tame, kad ištempė ir pučia 0,8 baro nuo 5000. Smagiai tikrai važiuoja. Toliau liks varyti ant stendo, tai žodžiu, iki tol galbūt su tom apsukom susitvarkysim, tiksliau su to veleno davikliu. Mano įsirbimo kolektorius irgi žiūrėjom, išsitraukėm žvakes, viską, taip sakant, po viso būtent to važiavimo. Tai praktiškai, galima sakyti, idealiai visos vienodai. Nu, ta prasme, nematysi akim ten skirtumo kažkokio, ar ten, kad kažkur liesinasi, ar ten riebinasi, nu, žodžiu. Viskas tolygiai gražiai, kolektorius gavosi, galima sakyti, idealiai, ta prasme, taip kaip reikia, viskas veikia puikiai, funkcionuoja. Nežinau, kaip ten tas srauto našumas ten kažkoks, tai gal, ar ten jis yra maksimalus, ten spėju, kad tikrai nėra ten, nes esmė tame, kad mišiniai vienodi, tai, žodžiu, tolygiai gražiai viskas dirba, variklis atlaikė, nedetonuoja, žodžiu, viskas tvarkingai. Čia, aišku, jeigu netie švaistikliai, tai vėlgi galima ten gaudyti, pabandyti su degimu, ten ankstinti dar galios papildomai, dadadan. Ir šiaip būstas, kad būtų nuo anksčiau, ten, nes nuo 3 štukų, tai tikrai ten tuos 0,8 jisai galėtų jau sukti, bet mes, ta prasme, padarėm per boost kontrolerį, kad jisai tik tai nuo 5 štukų po lėto, žodžiu, nuo kažkiek tai iki 5 štukų jau pakyla būstas iki 0,8. Žodžiu, švaistikliam tai yra apkrova didelė, jeigu žemais sukiais. Nu, žemais sukiais labiau didesnė apkrova, reiškia, gaunasi, jeigu daug užpučiam. Kadangi švaistikliai, kaip žinom, kaip šitas pirštukas mano mažasis, tai yra labai pavojinga. Po variklių dangčiu viskas gražu, nieks neapsišikalioja, neapsitaškia. Cipaliukų jokių nesimato. Viskas, žodžiu, kuo puikiausiai. Alsuoklį išvedėm taip pat tiesiai šlangą, nes, žodžiu, per tą oil catch caną. Smėtame, kad ten yra pačioj kraniukas tas padarytas, aš jį vis atsuka koskiek laiko ir ten išbėga vanduo. Vanduo ten su kažkokiais, galbūt ten tolimais giminaičiais tepalų pėdsakais, kurių net, nu, ta prasme, nėra. Tai, žodžiu, pagalvojau, ką aš čia nesąmonę tada jungsiu į tą kečkeną, kad nereiktų čia srautam tiem vaikščioti nesąmoningai kažkaip. Tai išvesiu tiesiai, vat, iš dangtelių aina žemyn, tik tai dar reiks ilgesnę tą žarną nuvesti ant žemyn į dugną, kad nesmirdėtų salonė. Ir taip jisai alsuos savo sėkmingai, nes čia, žodžiu, per tą kečkeną jis vis tiek tik vandenį gaudų, taip sakant, tą vandenį, tai turiu galvoj kondensatą, kuris variklį susidaro ir vien, žodžiu. Tai pirmasis testukas bus sudėti kitas rytes, nes šitos čia, kur aš pirkęs buvau, tai naunėjimai. Vieną suspirginau, tai nusipirkau NGK, nu, tai šitą tikrai gerai. Ir dabar sudėjom kitas dar čia, žodžiu, iš kolegos projekto pasibandymui. Tai lėksim pabandyti. Jeigu nėra to bairio, tai tada, nu, turbūt valio, nes paimim, pakeitim ir viskas. Nepadėjau rytis, vis tiek jisai pametinėja tą signalą, ar kažkas ten vyksta į tą pusę. Tai esmė, kad pačios rytis atkrenta, tai gerai, bent jau atkretim kažkokį variantą. Išvedėm alsuoklį, žodžiu, turbūt čia galutinai taip ir paliksim. Tai šitą eina tiesiai storą šlangą į dugną, ten dugne, smagiai ten, žodžiu, per vidurį pasilieka, už tai, kad, nu, kad nepatrauktų ten tų garų į saloną ir nesmirdėtų. Ir dar patobulinau mūsų alkūninio padėties daviklio kronšteiną. Tai kaip matot, čia kur ta juoda dalis yra, tai čia taip buvo prieš tai. Aišku, čia tas tokia silpniausia ir pati nepatikimiausia dalis, tai va šita va buvo. Kadangi čia tik tai skarda yra, nežinau kiek čia, 2 mm, 3 gal. Nuo vibracijų, ypač 4 cilindruose vibruoja tas variklis kaip vibratorius. Tiesiog rezonansas pasigauna ir, nu, šiaip garantas, čia garantuotai, kad jisai taip vibravo, bet galbūt va, pakankamai stipriai vibravo, kad signalas neaiškus būtų kompui ir, žodžiu, kažkas grybavo. Tai mes, žodžiu, dadėjom šitą ir dar čia tokią lūpą, tai iš esmės, kad sutvirtintų ir nevibruotų jisai. Padažinėsim ir dėsim atgal, tada gal reiks prapūst pažiūrėti, ar tas nedinginėja signalas. Dėl stabdžių, tai sakyčiau, aš taip kaip ir maloniai nustebintas, nes negalvojau, kad toks efektas, nu, jaučiamas bus. Šiaip dar kas jaučiasi, tai šiek tiek suminkštėjo pedalas, bet nėra tragiškai ir to labiau, kad, nu, šiaip, kai staigiai spustini ir atleidi, ta prasme, tas jautrumas. Ne tai, kad jautrumas, bet staigumas stabdžio, kaip jisai pradeda veikti. Viskas tvarkoja, jis ten staigiai stabdai, stabdo viską, stipriai spaudys, lysta ratai, viską. Nu, tikrai geriau nei prieš tai buvo, nors ir tikrai nedaug skiriasi čia tas diametras diskų, aišku, cilindriukų, pats diametras irgi skiriasi, tai matyti viską susidėjo. Tai jo, smagu. Nors, aišku, čia į žiedą išliekus, tai tikrai, manau, perkais tie stabdžiai, bet, nu, vis tiek geriau, aišku, negu buvo. Tai pralėkėm, žodžiu, ir tas kronšteino sutvirtinimas nepadėjo, tai kaip ir atkrenta tas variantas. Žodžiu, reiks padaryti logą, taip sakant, tam iš, nu, žodžiu, kompų, kas ten parametrai yra. Įrašyti duomenis, kas ten būna, kai tas signalas pasimeta, ir bandysim, manau, į forumą įmesti, gal kažkokių minčių protingų kažkas patars. Bandom sumedžiot, kodėl ten tas dingsta signalas. Čia galima per tą programą log failą sukurt, kad, taip sakant, viskas, kai tu važiuoji, kas vyksta, tai, žodžiu, įsirašo, ir tada per megalog viewer, nu, čia, žodžiu, tos pačios programos, kitą programą, kur pažiūrėti galima tą logą. Ir čia, žodžiu, labai tiksliai mažais tarpukais rodo viską, kokie parametrai buvo variklio, kaip kas čia, žodžiu, keičiasi. Galim matyti, kad yra lost sync reason toksai langelis, ir čia reiškia yra priežastis numeris 2, o priežastis numeris 2 tai yra, kad kaip yra tas ratas mūsų 36 dantų minus 1 dantis, tai tą minus 1 dantį jisai pamatė kažkur ne ten, kur reikia, ne ten, kur tikėjusi, žodžiu. Ir reiškia, žodžiu, už tai nutrūko signalas. Tai priežastis kaip ir tokia kaip ir aiškiai, esmė, kad, nu, kažkas su signalu negerai. Taip pat kitas reikalas, ką čia galim pasižiūrėti, ir netgi galim mapinti, taip sakant, atsisėdę prie kompo čia visai ne mašinoje, tada įsikelti į mašiną, pralėkti su loginus failą, tada įsikelti vėl į kompą ir čia atsisėdus vėl pamodinti ir taip sutinint, kad būtų puikūs ten mišiniai ir panašiai. Tai pavyzdžiui, šį čia mes matom, geltonas brūkšniukas, tai yra air fuel ratio. Tai reiškia, žodžiu, žiūrim, duodam čia dugną šitoje vietoje. Šitoje vietoje pasidaro riebų. O ne per riebų, per liesą tiksliau šitoje vietoje. A, tai reiškia, gal ir enrichmentas kaip tik per mažas. Čia šoniam turim lentelę, turim kuro lentelį. O ši čia yra, kokią mes susivedę esam air fuel ratio lentelę, taip sakant, koks mišinys. Čia jau kaip pilnai užpučia, tai stipriai riebų, kad būtų, ta prasme, nes tas riebumas ir padeda ir aušinti variklį, ten, žodžiu, tuos visus ten standartinius tumoklius ir žiedus, kad nepradegtų. Ir plus, kai daugiau kuro yra, tai mažiau šansų, kad detonuos. Ir, žodžiu, nu, visi tokie bairiai, toks kaip apsauginis reikalas, kad ant didesnių būstų atlaikytų variklis, kad daugiau šansų, kad atlaikys, žodžiu. Tai čia visur, va, taip sakant, jau riebų, kai užpučiau, o čia, kur ramiau apsukom, čia iš vis kruizas, tai va, liesas yra. Na, žodžiu, smėtėme, kad čia toks yra kaip ir plius minus idealus variantas. Tai nežinau, ar čia verta slėpti ar ne, bet, nu, bet kokiu atveju biškį per anksti aš čia gal prognozuoju, bet gali būti, kad prapūtė mums galvutės tarpinę. Štai, kad niekad tiek antifryzo nebuvo, jau čia biškį pavėsęs variklis. Ir esmė, kad pastoji laikėsi ties čia, dabar sukilo. Ir, žodžiu, atsirado iš niekur antifryzo daugiau. Tai gali būti, kad pripūtė oro ir mums išstūmė čia tą antifryzą. Tai nežinau, reiks, žodžiu, pasivažinėti biškį ramiau gal dabar kurį laiką, nu, tiesiog pasivažinėti realiai. Ir pažiūrėti, jisai turėtų vėl nukrist po kurio laiko. Arba kai pilnai atvės variklis, tai tada gaunasi susidaro čia vakumas, kadangi išsiplėtęs būna skyščiai viskas, o atvėstant variklius susitraukia, tai patraukia vėl iš bakelio to rezervuaro į sistemą atgal. Žodžiu, turėtų nukrist. Bet čia būtų labai keista. Tuo prasme, ne dėl to, kad čia užturbinau ir čia nelaiko tarpinį, eiktų savo rimtai. Galima buvo tikėtis jau iš karto, bet iš tikrųjų ne, nes šita tarpinė eina originaliai tam turbininiam Japonijos rinkai skirtam, kur yra jausai originaliai su 100 kW. Tai, ta prasme, jam laikyti 100 kW jokių problemų nėra. Ir su šita tarpinė tai atlaikusiai apie 300 kW. O čia tiek tikrai nėra. Tai, žodžiu, labai mažai tikėtina, kad šita tarpinė. Pastebėsim, ar čia kelia toliau jį, ar jisai grįžta atgal, nes čia taip pasidarė, kai gerai prasmaugėm, taip, nu, palaikėm, supranti, apkurvą kurį laiką. Niekas čia nesiputojo, nebėgo, nesivertė dūmai, niekas, bet va, tiesiog sukilo lygis ir aš toksai biškį pesimistas šitų klausimų. Tai padarėm šiokį tokį update'ą, kadangi pastebėjau, kad nė kartų launčio nenaudojau su rankiniu. Aišku, gali tiesiog naudot, žodžiu, esmėtame, kad nėra prasmės daryti to trigerio vadinamų, kad su rankiniu būtų susiję, nes be rankinių ten, žodžiu, irgi norisi pasišaudyti ar ten, žodžiu, panašiai. Tai padarėm kitaip, padarėm nuo šito mygtuko ir biškį šiaip patobulinom, tai kad, supranti, jį paspaudus susidega raudona lemputė. Čia originaliai buvo žalia ten, bet iš pradžių jis man neveikė ten, tam mygtuke kažkokia schema durna padaryta, tai išsardžiau padariau kaip reikia. Tai, žodžiu, padariau per rėlę ir dabar kaip nuspaudžiu, tai taip sakant, kai dega lemputį, reiškia veiks launch controlas ir flat shiftas. Ir tuo pačiu dar pajungiau, kad ir kartu aktyvuotųsi ir high boostas. Taip sakant, dabar yra low boostas, tai 0,4 barų kažkur tais. Ir čia yra high boostas, tai iki 0,8 pučia ten ties aukštais ūkiais. Nu, vien žodžiu, gaunasi, kad ta rėlė, kur aš pajungiau mygtuką, tai kad jinai atjungia solenoido laidą, kur eina iš kompų. Tai neveikia serenoidas, low boostas būna bazinis ir viskas. Tai žodžiu, low boostas, high boostas su launch controlu ir flat shiftu. Tai bet kokiu atveju launch controlu ir flat shiftu jokios prasmės aš nematau naudot, kol nėra high boosto. Tai vienu žodžiu, už tai taip ir padariau. Manau, bus viskas ok. Dar šiek tiek patobulinsim šitą, žodžiu, maitinimą ričių, nes čia dabar aš, nu, patobulinau, kad pliusą gautų rimtą, tai dabar, kad minusą gautų rimtą, dar padarysim. Atvesim papildomų laidų minusinių, vienu žodžiu, jos biškį išskaidysim. Nes čia šiaip šita provatkė, kur aš turėjau, tai jinai biškį kitom rytėm buvo skirta ir čia kitaip viskas sureksta. Tai ten laidus reikėjo dar sukeisti pinus, jeigu atsimenat. Dėl tos galvos tarpinės, tai panašu, kad bus netikras aliarmas, nes čia panašu, kad viskas grįžta atgal. Žodžiu, kelis pašildymus, porą turbūt jau padariau, tai pirmąjį atvėso įtraukė biškį, paskui vėl pakaitinau, vėl atvėso dabar ir sumažėjo. Tai žodžiu, viskas čia normaliai, o ten biškį išvarė, nu, ta prasme, pakildo tas lygis už tai, kad slėgis didesnis sistemoje susidarė, nes tuo momentu, kaip sakiau, biškį taip padrožėm ilgiau. Tai jo, žodžiu, viskas kol kas ok. Ir šiaip, kaip ir sakiau, ta galutės tarpinė, kad prapūstų, tai labai mažai tikėtina. Ta prasme, būtent su tokiu būstu ir turint galvoj, kad originaliai turbinis su tokia pačia tarpinė ir ta pačia galvutė, žodžiu, viskas laiko, tai ir varžtai tie patys, tai, žodžiu, turi laikyti. Bet po tų pagalvių tai dabar visokių vibralkų, čia supranti kur kas dreba, gaudau. Šėlės viską, čia žodžiu, tiek pridėjęs visur, viskas supranti pasinaikina, bet kažkur tai vis vėl yra kas baraška, tai dabar čia dar grotelės tokios ties vienom apsukom. Nu čia kur į langvą pučia, tos baraška biški. Šitas gali būti, kad baraška, bet dar nesu įsitikinęs, kažkas tose duryse dar baraška stipriai. Pabandysim šiandien nufilmuoti Starleto, nu, nufilmuoti ir garsą įrašyti, kaip jisai, žodžiu, dirba viską, kad įsivaizduot maždaug tiksliau, nes šiaip, nu, iš vidaus filmuojant, tai visai ne tas gaunasi, taip sakant, charakteris. Išmetimą pafilmuosim, turbiną iš variklio skyriaus pafilmuosim, irgi garsą įrašysim, tai šiek tiek susidarysit daugiau vaizdą, koks yra charakteris automobilio. Ir paskui dar pabandysim pagerinti nuo 0 iki 100, nes ką pastebėjau, tai antru bėgiu jau jisai virš 100 važiuoja, tai realiai man pirmo antro bėgio užtenka, kad iki 100 įsibėgėtai, žodžiu. Kažką turėtumėm gero įsukt, kokį rezultatą įdomu. Čia tai paėmėm mikrofoną ir ant jo kojinių užviniojom, yra taip sakant profesionalų užbandytas reikalas, tai jo, kad laukia vėjas, taip sakant, nešvilptų labai. Tai va tokie reikaliukai su Starletu, viskas žodžiu sėkmingai einasi, gražiai jisai supranti laikosi, viską tvarkingai. Pravažiavau jau čia kokie, turbūt jau, nu kažkur apie 1000 kilometrų, nes kelis bakus išvažinėjau. Ir dabar ten, kur alsoklį perdariau į dugną, kad išeidų šlangą ir ten, žodžiu, dugnėnai ten nueina giliau, taip tai, žodžiu, labai gerai pasiteisino, nes visiškai nesijaučia jokių kvapų salone. Toliau dabar mums signalų nepametinėja, viskas tvarkoja, tai panašu, kad viskas ir išsisprendė pilnai. Ta įdėjus varžą ten, neatsimenu, turėjau aš jums sakyti, kad varžą įdėjau tarp to VR sensoriaus alkūnių galinų ir kompų, pliusinių laidų. 10K omų, tai 10 000 omų turbūt ten skaitus, vienu žodžiu 0,25 vato, toks rekomenduojamas variantas buvo, tai tokį įmetėm ir viskas kaip ir ok. Tai toliau dar aišku ten flat shiftą ir launch controlą setupinau, tai kaip ir matėt ir girdėjot, ten kai žodžiu perjungiant bėgius paukščių, tai reiškia su flat shiftu, reiškia gazas iki dugno numintas būna, išminam sankabą ir apsukos, nu taip sakant, įsijungia ribotuvas su pavėlintų degimų ties 6000, nu ten galima kaip nori padaryti, žodžiu, tai padariau, gal ir nėra idealu, bet nesvarbu. Esmė, kad jisai numeta apsukas iki tų 6000 ir jas palaiko ties 6, kai numintas gazas iki dugno ir pavėlina degimą, tai taip sakant, išmetimo dujos karštos eina per turbiną, ją užpučia, kol aš jungiu bėgį, tai mums lėgis yra užkilęs darbinis, taip sakant, iki pat viršaus. Ir kai sankabą atleidžiam, iš karto mes pilną slėgį gaunam, pilną jėgą iš variklio, žodžiu, nu, reiškiasi 0 turbo lagų būna tarp bėgių perjungimų. Tai va čia tam yra flat shiftas skirtas, o be flat shifto, kai jungi, tai girdisi bovas, kad suveikia. Jeigu su flat shiftu nesigirdi bovų, ką pastebėjau turbūt. Tai va, tai tie dalykai veikia puikiai, ten, žodžiu, aš nepadariau jų, kad ten būtų, kad rapopopopopo ir ten varytų, žodžiu, galėtum popkornus kept ant išmetimo. Bet vienas dalykas, tai aš nežinau tiksliai, kaip tai padaryti, kitas dalykas, nenoriu aš persistengti, nes žinau, kad kai persistengi, ir šitie, žodžiu, originalūs plonyčiai švaistikliai labai greitai pasako, kad ne. Tai, žodžiu, dabar viskas normaliai, papaukščiai, biški ir viskas tvarkingai, žodžiu, aš pilnai patenkintas. Iš lauko, iš tikrųjų, žymiai gražesnis garsas toksai negu kad salone, tai šiek tiek gaila tas, nes pats tai salone sėdi, bet užtat kiti gali pasidžiaugti. Bet kokiu atveju tai laimės pilnos kelnės, kol kas labai fainai nustebinęs projektėlis ir nuo 0 iki 100 tai dar nežiūrėjau, per kiek ten gaunasi įsibėgėję, bet esmė, kad belia kaip skirtumas, kiek ten originalus buvo, aš matavau, tai nežinau, galbūt ir jūs pamilsit tą Starletą, nes, nu, nežinau, aišku, čia kažkokia skarbonkė, triperis ten, bet vat kažkas iš jo išėjo, nu, čia toks mano ir tikslas buvo, kad tokį kaip, nežinau, ale kaip ir slyperį daryti, bet čia toks gavosi jau nelabai slyperis, jau kaip ir matosi, kad kažkas čia netaip su juo. Nu, bet jau, esmė tame, kad dabar smagiai viskas važiuojasi, važiuoklė, viskas dirba tvarkingai, gali ir kasdieną ir biškį į trasą išlėkti, stabdžiai vis tiek šiaip realiai yra per maži, tai bus matyti kažkada, tai gal kažką tai, bet kol kas tai tingiu ir, žodžiu, gerai. Bent jau, nu, neužsimuši tai tikrai, bet jeigu ten į trasą išlėkti kažką tai ar ten pastatinėti, tai greitai jie labai perkaista. Toliau intercooleris dirba puikiai, dar kartą labai ačiū tam žmogui, kur padovanojo tą intercoolerį, nes jis ir veikia puikiai ir padovanojo, ir dar naują padovanojo, nu žodžiu, pilnos kelnės. Šiaip realiai čia galėčiau visiems dabar padėkoti, bet visų tikrai neatsimenu, tai tiesiog taip, jeigu kas šaus į galvą, tai pasakysiu. Dar didelis labai ačiū redaktoriui, tai jo kontaktą įmesim į video prašymą, ten galit surasti, jeigu kažką tai reikėtų jums ten padaryti. Smitame, kad tokiais visokiais, nu, programuojamais kompais užsiima ir jų pajungimų ir panašiai. Tai kažkas tą tematiką galit pasikreiptis. Jeigu pas jūsų originalus kompas, tai pamirškite, ten jisai neužsiima tokiais reikalais, čia varykite į kokį remapą. O šiaip jau tai bet kokiu atveju visiems dėkoju, kas padėjo, čia ką dabar taip atsimenu iš galvos, tai hidroskandas. Visiems kitiems žmonėms, kur šiaip kažko tai prisidėjo, kad ir kaip ten kas. Taip pat Tadui, kuris padovanojo man tą Starletą, kas nuo ko prasidėjo ir viskas, kur jo idėja ir buvo, tai kad aš turbiną dėčiau jį, bet per gerą mašiną, ką daryti nesąmonę iš jos. Tai nu, finale priejau prie turbinos, bet iš tikrųjų, nu, gavosi nesąmonė, gavosi toks projektas, kur jisai turėtų važiuoti, nu, tu prasme, aš taip dariau viską, kad jis važiuotų tvarkingai, viską galėtum dailinti su juo. Ir jo, ir kol kas panašu, kad viskas puikiai išėjo, tiesiog nuostabiai, tai prasme, kas iš jo gali išeiti, tai nu, nieko iš jo geriau ir neišgimdysi. Aišku, tobulint čia visada nėra ribų, bet ta prasme, kas ką dariau, tas pasidarė, pasiteisino, tai va, tas yra smagiausia, tas yra smagiausia, nu nežinau, ar pati smagiausia dalis modų. Modų pati smagiausia dalis turbūt yra modint, o kai pasiteisina viskas dar, tai čia yra, nu, toks kaip vyšnė ant torto, galima sakyti. Bet jo, baisiai žiauriai fainai ir žiūrėsim, žodžiu, toliau eisim prie kitų projektėlių, aišku, bus daugiau tų turbininių, tik tai, nežinau, tos variklius E34, kur padėtas yra garaže, ir dulka, kapitalinis padarytas, tai jisai irgi kažkur įsidės kažkada, tai nežinau kur, nežinau, dabar kol kas nelabai yra kur įdėti, nes nu, reikia, kad ta mašina būtų kažkokia, tai nu, yra tos mašinos E34, E28, tai gali būti, kad juose prigis, bet žiūrėsim ir toliau ten su tom turbinom. Taip pat turiu V8 3,5 variklį, numestą, kur irgi dovanų gavau už tai, kad kapitalinį padariau M62 variklis. B35, ten jisai yra, nu neaišku, kas jam negerai, bet pradžiai turbūt bus grandiniai šliaužikai ten. Smėtėme, kad irgi toks svajonė tokia dėta ant jo turbiną ir kažkur įdėti. Projektėlį šiaip galvoju, kirba belikokių minčių. Ir mes kaip tik tam varikliui turim realiai turbiną, tą fūrinę, kur yra belikokių dydžio, kur vieną ranką nepakelsi ten. Realiai ta turbina, nu yra, jinai baisiai sunki, nes ten tą kintame geometriją ir galima apsisukti ten, dėti žymiai, to prasme, more efficient ir labiau skirta tam ir netokia sunkia turbina ir panašiai ten, bet vis tiek ją, kadangi reikia kažkur panaudoti, įdėčiau prie tų variklių, kad ten jie susiporuotų, tą kintamą geometriją su varščiuku reguliuojamą padaryčiau, nustatyčiau ten geriausių variantų, koks ten tinka, palikčiau ir tegunai ten sveria po kapotu. Tai jo, bet čia žodžiu, aišku, tolimesnė turbūt ateitis, nes čia žodžiu. Pinigai ir laikas iš dangaus nekrinta, ant medžių neauga ir, žodžiu, po čiužiniais logų irgi neatsiranda. Tai va, čia yra turbūt didžiausia problema visiems. Tai dabar laukiam Dino Day. Dino Day, nežinau, ar Dino Day, tiesiog gal nuvarysim, prasuksim, iš tikrųjų tai, kam esmė, kad reikia, nu, greičiausiai varysim ant stendo tą starletą ir dar biškį, bet sukalibruosim pilnai, galbūt degimą šiek tiek kažkuriuose vietose paankstinsim ar kažką. Žodžiu, esmė, kad žiūrėsim, kokią kreivį eina ir ką galim gal dar pagerinti. Tai truks ne tai, kad ten prasuki ir va viskas. Nu, gali prasukti ten ir pažiūrėti, kiek dabar yra. Bet esmė, kad jau kadangi ant Dino važiuosim, tai reikia ir ką išeina patobulinti dar iš to mapo, ta prasme, nes ant kelio negali pilnai padaryti ten taip jau, kad būtų viskas. Tai greičiausiai taip nedarysim, kaip kad su Žiguliu, kad ten visi atvarykit čia pažiūrėti, nes ten gali būti, kad nu, pusė dienos, tai kas ten, kam ten bus įdomu pusė dienos sukiotis aplink tą starletą. Ir to labiau, kad paskui niekas turbūt, nu, nebus laiko ten kitiem užvažiuoti, tai, žodžiu, toksai kaip, iški, būtų lempinis toksai susitikimas, kaip ir. Tai manau, kad padarysim, jo, padarysim, manau, kitam kartui kokį nors tokį mini Dino Day, kad galėsim ten, žodžiu, aš ten starletą varysiu, ten dar 30, vis tiek reiks irgi varyti dar kažką, tai tada jūs irgi galėsit prisijungti savo mašiną varyti ant stendo ir tada visi kartu, ten, žodžiu, smagiai kažką, tai taip prasisuksim visi. Panašiai ten kaip su Žiguliu buvau. O šiaip dėl to mytuko tokio, tai aš turiu idėjų irgi ten, nu, aišku, prasčiausiai ten va, toj vietoj ten susitinkam ar kažką tai. Bet iš tikrųjų tokį įdomesnį turiu variantą, aišku, reikia dar jį sugalvoti, nu, vien žodžiu, čia ateity bet kokiu atveju pranešiu, tai ta ateitis tai yra šį vasarą, manau. Gal, jo, manau, kad vasarą, nes pavasarį vis tiek šilti orai smagiau gal. Tai jo, žiūrėsim, žodžiu, kaip kas. Matysit jūs galų gale ten realybėje, tiksliau turėsit galimybę pamatyti tą 30, tą starletą. Kas jau matė, kas nematė, kam įdomu, kam neįdomu, nu, bet, žodžiu, kas norės tas atvažiuoti. Niekam čia su Botagėliu aš supranti nugaros nemuzikuosiu. Tai tiek, o su 30 irgi ten belikiek visokių reikalų, stabdžiai priekį tobulinasi, viskas ten kompą reikia įdėti, ten bus ką veikti, nes pravartkę reikia naują gaminti. Ir šiaip dar pasibaigti dėžę keist, iš jų bėgių dėti, ir ką veikti. Ratai persidažė, kaip ir viskas neblogai, bet jau, nu žodžiu, bus smagu, manau. Man tai aišku, bus smagu, aš tai darau tiesiog tas, kas man patinka, tai nežinau, jeigu dar jums įdomu ir smagu, tai šis čia yra valiau. Čia toks gavosi, kai buvus special video, nežinau, čia išnekos pas mane per daug buvo gal. Bet nieko, gal kažkam buvo įdomu, jeigu neįdomu, vis tiek čia pabaigoju viskas ir galėjau nukirpti. Tai žodžiu gerai, kiukos.